Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje laika žinioms. Ketvirtadienio naujienos trumpai. Ant gripo epidemijos slenksčio, kaip išvengti peršalimų ligų ir kaip gydytis joms užklupus. Marijampolėje mažėja socialinės paramos gavėjų. Jų dar sumažės savivaldybei pradėjus griežčiau kontroliuoti kompensacijų šildymą skyrimą. Marijampolės verslo įmonėms Lietuvos darbo biržos apdovanojimai. 12 šalies savivaldybių, tarp kurių ir Marijampolė, gripas ir peršalimo ligos jau peržengė epidemijos slenkstį. Šiame reportaže medikės patarimai, ką daryti pajutus pirmuosius ligos požymius ir kaip elgtis, norint išvengti gripo. Praėjusios savaitės duomenimis gripu ir ūmiomis viršutinių kveipavimo takų infekcijomis regione sirgo apie 1260 žmonių. Tai sudaro 82 atvejus 10 tūkstančių gyventojų. Marijampolės savivaldybėje sergamumas viršijo epideminį lygį ir siekia 120 atvejų 10 tūkstančių gyventojų. Marijampolės pirminio sveikatos priežiūros centro šeimos gydytojos Linos Andriuškevičiūtės teigimu, pastarosiomis dienomis jaučiamas pacientų antplūdis. Kasdien nustatoma iki 20 naujų gripo atvejų. Gripu susergama gana ūmiai, staiga, pakilo aukšta temperatūra 39 ir daugiau. Atsiranda sloga, ryklys, skausmas, jaučia žmogus labai didelį bendrą silpnumą, skauda raumenis, kaulus. Ir aišku, susirgus, tai pirmiausiai reikėtų likti namuose, nevykti į darbą, į mokyklą. Reikėtų, aišku, gulėti lovoje, tausojantis režimas ir gerti labai daug skysčių. Tikrai labai būna didelis poreikis, ypač karščiuojant. Taip pat padeda vaistinėse parduodami be recepto vaistai nuo karščiavimo, nuo skausmo. Tinka visos liaudiškos priemonės ir citrina, ir imbieras, bet iš esmės svarbiausia, kad kuo daugiau skysčių gautume. Kreiptis į medikus reikia pajutus pirmuosius gripo požymius. Ypač reikėtų atkreipti dėmesį į pavojingus simptomus. Karšėjimas, toks bendras negalavimas tęsis jau ilgiau kaip 3 dienas, atsiranda sąmonės sutrikimų, atsiranda didelis produktyvus kosulys, tai jau reikėtų sunerimti. Medikė primena, jokių būdų nevartoti antibiotikų, nes jie virusų neveikia. Peršalimo ligos ir gripas tai yra virusinės infekcijos, su kuriuom turi susidoroti pats organizmas. Tiesiog jam reikia padėti, leisti savo išsigulėti, išsilsėti daug skysčių, vitamino C ir tiesiog pasveikstama. Šeimos gydytoja, norintiems pabėgti nuo gripo viruso, patarė nuolat grūdintis, vartoti daug natūralaus maisto, laikytis darbo ir poilsio režimo, vengti streso, stiprinti imuninę sistemą. Kadangi gripu išsikrečiama tik nuo žmogaus žmogui, tai reikėtų vengti tų masinių susibūrimų vietų. Ten ir prekybos centrų, jeigu jau taip bijotų išsikrėsti. Reikia dažnai plauti rankas vandeniu su muilu, o jeigu jau susirgot, tai naudoti vienkartines nosines, kostint ar čiaudint, prisidengti burną nosį ir va, tas nosines reikia išmesti. Ir galima naudoti dezinfekcinius skysčius, kur taip pat irgi prekybos centruose galima nusipirkti. Reikia vengti va, tokių pervargimų, didelio krūvio ir mokyklose mokiniai, kur turi daug pamokų, didelį krūvį, neišsimiega. Va, tokie dalykai iš tikrųjų silpnina imuninę sistemą, tai va, reikėtų daugiau pailsėti. Vitaminą C ir žuvų taukus tikrai galima drąsiai gerti, tikrai savo gali tuo padėti. Bet tiesiog padėtų dar grūdinimas, reikia pabūti laukai, išėti pasivaikščioti, vat toksai būtų bendras stiprinimas. Lietuvos darbo birža apdovanojo daugiausiai darbo vietų pernai sukūrusius šalies darbdavius. 7 kartą vykusiuose apdovanojimuose pagerbta 21 įmonė 4 nominacijose. Kategorijoje už socialiai pažeidžiamų asmenų integraciją į darbo rinką tarp didžiųjų įmonių buvo apdovanota Marijampolės bendrovė Mantinga.
Tai buvo jau antra nominacija už svarų indėlį integruojant socialiai pažeidžiamus asmenis į darbo rinką. Nominacijoje už jaunimo integraciją į darbo rinką mažų ir vidutinių įmonių kategorijoje trečia vieta skirta kitai Marijampolės bendrovei Sofus, gaminančiai minkštus baldus. Toje pačioje nominacijoje įmonė už jaunų žmonių įdarbinimą buvo apdovanota ir 2013-aisiais. Marijampolės savivaldybės administracija skelbia konkursą darbdaviams pageidaujantiems dalyvauti šių metų viešųjų darbų programoje. Jų sąraše – gatvių, kelių, viešųjų teritorijų, bešeimininkių pastatų tvarkymo, apželdinimo ir želdinių priežiūros darbai, istorijos ir kultūros paveldo, muziejų ir kitų turinčių išliekamąją vertę objektų, knygų fondų ir archyvų tvarkymo pagalbiniai darbai, medžių sodinimo, aplinkosauginių ir rekreacinių objektų tvarkymo ir kiti darbai. Darbdaviai pageidaujantys įgyvendinti viešuosius darbus iki vasario 13 dienos turi pateikti nustatytos formos viešųjų darbų paraišką, siūlomų viešųjų darbų pavadinimus, numatomų sukurti laikinų darbo vietų ir jas įdarbinti ieškančių darbo asmenų skaičių, jų kvalifikacijos reikalavimus, lėšų poreikį ir kitą reikalingą informaciją. Dokumentus pateikti savivaldybės administracijai. Daugiau informacijos interneto svetainėje. Marijampolės policijos komisariato pareigūnai, vykdydami prevencinę programą Mums rūpi vaikų gerovė, vasario 5-9 dienomis rengia policinės prevencinės priemonės. Jų metu ypatingas dėmesys bus skiriamas mokyklų teritorijose ir jų prieigose vaikų daromiems administraciniams teisės pažeidimams dėl rūkymo mokyklos teritorijoje, dėl šiukšlinimo, viešosios tvarkos trikdymo, tabako gaminių perdavimo, nepilnamečiams galimo narkotikų platinimo, mokyklos nelankymo. Vykdomos prevencinės priemonės metu pareigūnai kontroliuos ir savivaldybės tarybos sprendimu mieste nustatytas nerūkymo vietas. Tai Basanavičiaus aikštė, kultūros centro automobilių stovėjimo aikštelė, Vytauto didžiojo, poezijos ir Pašešupio parkus. Savivaldybėms perdavų socialinės pašalpos skirimą sumažėjo jų gavėjų. Šiemet Marijampolės savivaldybė imasi dar vienos savarankiškos funkcijos – kompensacijų šildymą skirimo ir tikisi, kad šios paramos gavėjų taip pat sumažės. Šiemet Marijampolės savivaldybė imasi naujos savarankiškos funkcijos – kompensacijų šildymą, karštą ir geriamą į vandenį skirimo ir mokėjimo. Nauja tvarka siekiama, kad kompensacijos atitektų tiems gyventojams, kuriems iš tikrųjų jų reikia. Dar prieš metus savivaldybė pati pradėjo skirstyti socialinės pašalpas ir tai pasiteisino. Jeigu praeitais metais labai intensyviai mes lankėme socialinės pašalpos gavėjus, tai šiemet tikrai daug intensyviau lankysime kompensacijų gavėjus ir rašysime buities ir gyvenimo sąlygų patikrinimo aktus ir visi šitie prašymai, kurie bus aplankyti asmenys, jie bus pateikiami piniginės paramos teikimo komisijai ir jų prašymai iš tų asmenų bus svarstomi būtent šioje komisijoje. Savivaldybės administracija planuoja 10% sumažinti kompensacijų už šildymą gavėjų, juk nepaslaptis, kad nesažiningumo atveju dar vis pasitaiko. Žmonės vis dėlto dar linkė yra nuslėpti ir savo šeimininę padėtį, ir savo pajamas, ir užimtumą, ir turtą. Tai iš tikrųjų turbūt tikimės, kad ir lankantis kompensacijų gavėjų namuose rasime vis irgi ko gero nemažai piknaudžiavimo atvejų. Ir labai norėtume, kad būtų aktyvi mūsų bendruomenė. Ypatingai norime paprašyti bendruomenės pirmininkų, kad bendrijos pirmininkų, kad iš tikrųjų rašant pažymas kompensacijoms gauti, kad į tą pažymą būtų įrašyta ne tik šeimos sudėtis, vienos šeimos sudėtis, bet visi asmenys tiek deklaruoti, tiek nedeklaruoti, kurie gyvena tame bute. Už neteisingą pažymos išrašymą iš tikrųjų yra administracinės nuobaudos. Tai tikimės, kad iš tikrųjų tiek bendrijų pirmininkai, tiek seniūnaičiai, tiek kaimynai bus pakankamai aktyvūs, irgi kaip ir socialiniai pašalpai suteiks informaciją apie kompensacijų gavėjus. Tikimės, kad iš tikrųjų dar bent 10% mes kompensacijų gavėjų skaičių galėsime sumažinti ir išsiaiškinti tuos piknaudžiavimo atvejus. Tikrai nesieksime, kad
atimti iš žmogaus kompensaciją, tačiau kad ta parama būtų tikslingesnė, veiksmingesnė ir būtų skirta tik tiems asmenims, kam jos tikrai labai reikia. Pernai kompensaciją su šildymą gavo 4471 Marijampolės šeima. Už pernai tokių buvo gerokai daugiau – 7542. Panaši situacija ir su socialinėmis pašalpomis. Socialinių pašalpų skaičius 14 metais iš tikrųjų sumažėjo labai nemažai ir sumažinome išlaidas socialiniai pašalpai mes 36%. Jeigu 13 metais buvo išmokėta iki 7 milijonų, tai praeitais metais tik virš 4 milijonų, 4 milijonai 353 tūkstančiai. Dabar jau matome keletas mėnesių pabaiga praeitų metų ir šių metų sausio mėnuo, kad nusistovėjo tas turbūt pašalpos gavėjų skaičius ir tikrai jau pašalpa gauna tie, kam reikia ir ko gero panašiai tas skaičius ir išliks ir kitus ateinančius mėnesius. Štai tiek informacijos ketvirtadienio žiniuose. Gražaus vakaro, iki rytojaus. Orų rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Ši naktis bus debesuota, be kritulių. Pūs silpna šiaurės vakarų vėjas. Naktį termometras rodys apie 3 laipsnių šalčio. Rytoj diena bus debesuota su pragiedruliais, be kritulių. Vėjas vakarų krypties, jo greitis 5 metrai per sekundę. Dienos temperatūra apie laipsnį šilumos.